ir aišku, pats svarbiausias klausimas, manau, Lietuvai tai buvo siena. Sutvarkyti sieną. Nes mes buvom labai išsigandę pačioj pradžioj, nuo tokių politinių idiotų, supranti, kaip Pozniakas, Zanonas. Jis iki šiol šneka apie Baltarusiją iki Neries. Taigi šitas klausimas buvo pats svarbiausias įtvirtinti sieną, sutvarkyti sieną. Nes kai mes, aš atsimenu, dar Brazausko laikais norėjom pasveikinti Šuškevičių. Šuškevičius buvo tada valstybės vadovo pareigas atliko Baltarusijai. Ir sakėm, tai mes sutiksim tavęs su duona ir druska ant sienos. Kaip buvo, žinai, mes kitokios choreografijos nežinojom. Su duona ir druska draugai atvyksta. Tai Šuškevičius pasakė, kad ne, sakė, aš nesustosiu ant tos sienos, mes jos nepripažįstam. Mums buvo šokas ir stimulas kuo greičiau, iš visų jėgų, kai tik atėjo Lukašenka, sutvarkyti sieną. Jisai neakcentavo ant šito, jam buvo priimtina ta siena, kuri buvo tarybiniais laikais nubrėžta, ir mes ant to, reiškia, ir pradėjom ir užbaigėm.